Veltui sakoma, kad žmonės neina į bažnyčias, nes jiems nepatinka mūsų pamokslavimas. Jie neina ne todėl, kad mes pamokslaujame šiek tiek apie pasiaukojimą, bet dėl to, kad per dažnai duodame savotiškų sociologinių trupinių, vietoje kalbėjimo apie Kristų ir jo nukryžiavimą. Ar mes atsisakome kalbėti apie Kristų ir nukryžiavimą? Ar tai nebuvo ir Švento Pauliaus problema? Kartą Paulius nuvyko į universitetinį Atėnų miestą. Pamokslavo turgavietėje, kur buvo išjuoktas. Šventas Lukas apibūdino Atėnus kaip miestą, kuriame visi mylėjo naujovę. Kur daugiau galima pakviesti Šventą Paulių negu į Marso kalną? Tai buvo viena didžiausių galimybių, kada nors pasitaikiusių Šventam Pauliui. Kreiptis į išprususius filosofus, valstybės veikėjus, graikų išminčius. Bibliniu požiūriu, tai buvo absoliučiai tobuliausias Švento Pauliaus pamokslas. Visų pirma, psichologiniu požiūriu, jis užmezgė ryšius su žmonėmis. Buvo graži pradžia. Tobula pradžia psichologiniu atžvilgiu. Kalbant su išminčiais, reikia būti išmintingu. Taigi Šventas Paulius pacitavo jiems du jų poetus. Citavo gerai. Eiles, kurias puikiai išminčiai žinojo. Eiles, giedojamas ir garbinamas Jupiterio. Prie jo sėdėjo universiteto profesoriai. Jie buvo didžiųjų Graikijos filosofų paveldėtojai. Jis pradėjo filosofuoti. Kalbėjo apie Dievą, visko sukūrėją, apvaizdos Dievą, Dievą visos istorijos valdovą. Galiausiai prakalbo apie prisikėlimą. Jie paklausė, ar tai viskas? Mes tavęs paklausysime kitą kartą. Pamokslas buvo nesėkmingas. Šventas Paulius pamoksle niekada neminėjo Kristaus vardo. Niekada neminėjo kryžiaus. To nereikėjo. Jis naudojo kitą simbolį. Šventas Paulius išėjo iš Atėnų. Ėjo 65 km iki Korintijos. Turėjo pilną laiko apmąstyti, kodėl jo pamokslas nepasisekė. Jis parašė korintiečiams. Čia jis ėjo ne į išprususį miestą, bet į korumpuotą ir žiaurų miestą. Korintiečiams kalbėjo apie žmogaus kvailystes. Tokias, kur žmonės galvoja, kad jų išmintis yra tikroji ir vienintelė išmintis. Bet iš tikrųjų Dievo kvailystė yra tikroji išmintis. Šventas Paulius pasakė, kad atėjau tarp jūsų žinodamas. Nuo šiol tik Jėzus ir jo nukryžiavimas. Šventas Paulius išmoko tai, ką ir mes turėtume išmokti. Čia esame tam, kad ugdytume pamokslavimo meną.
Aš taip pat jūsų maldauju ugdyti pamokslininko amatą. Pamokslininko amate visų pirma reikia, kad pradėtumėte skelbti pasauliu Jėzų ir jo nukryžiavimą. Rezultate mes išplėšėme Jėzų nuo nukryžiavimo. To pasekoje mes turime Kristų be kryžiaus ir kryžių be Kristaus. Pirmiausia, turime Kristų be kryžiaus. Ir tai dažniausiai būna Kristus, kurį mes skelbiame. Bejėgį. Silpną. Gynėja mūsų politinių, ekonominių, socialinių doktrinų. Bet kryžius be Kristaus yra kas? Tai yra Štuthofas, Aušvicas. Koncentracijos stovyklos. Išspaudimas žmogaus gyvybės kaip kokios vynuogės. Kad išspausti totalitarinį vyną. Štai kodėl mūsų pamokslavimas žlunga. Moteriškas Kristus. Kristus, kuris niekada nesusitvarko su kalte ar nuodėme. Tik palaiko mūsų pasaulėžiūrą, argumentus. Mes jį išnaudojame. Vietoje to, kad jis panaudotų mus. Koks buvo pirmasis mūsų viešpaties viešo gyvenimo žodis? Tai yra raktas į pamokslavimą. Tai buvo ateik. Ateik. Ateik pas mane. Užsidėk mano tiesą. Dėk mano meilę. Ir koks buvo paskutinis mūsų viešpaties viešo gyvenimo žodis? Eik! Pirma, mes ateiname pas jį, tada einame į pasaulį. Mes negalime tiesiog pradėti atsikratyti Kristaus ir jo nukryžiavimo, taip kaip šventas Paulius padarė. Ir vis tiek būti efektyviems pamokslautojams, katalikybės skleidėjams. Vienai par kitaip. Turime atnaujinti savo gyvenimą. Būti užsidegę juo. Būti užsidegusiais taip kaip šventas Paulius ir Steponas. Kurie po mūsų palaimintojo viešpaties prisikėlimo ir sekminių buvo atvesti į Sanhedriną. Jie kalbėjo su jėga. Jie kalbėjo iškalbingai. Ką Sanhedrino vadovai atsakė? Jie pasakė jiems, tai, ką žmonės turėtų sakyti apie mus. Jie buvo su Jėzumi,